Sveiki, BTV žiūrovai, sveiki, įsijungę dar vieną Betsafe Lietuvos krepšinio lygos transliaciją. Šiandien prieš jūsų akis Prienai, šiandien čia dvikova tarp Prienų CBet ir Kėdainių Nevėžio komandų. Deja, praėjusiame sezone žaidės ne bet kur, o Kėdainiuose. Ir turintis tam tikrų senų sąskaitų čia. Kalbant apie Jorgą Kalaidzakį, na, tai yra krepšininkas, kuris nuolat mėgsta imtis to lyderio vaidmens. Čia Uleckas iš toli atsako lygiai tuo pačiu. Ir kalbant apie Jorgą Kalaidzakį, Kėdainių Nevėžis demonstruoja, kad na, ne vien prieniškiai gali imti kamuolius po varžovų krepšių, o čia Jorgas Kalaidzakis pataiko per aukštai. Čia užtermina Urbutį, arba pastarasi žais vidurio polėje poziciją, jeigu kuo sės ant suolo, čia kovingas ir Duščikas. Ir dar du taškai, 9-4. Žinas Bieliauskas. Puikus perdavimas, du buvę neptuniečiai. Puikiai supranta vienas kitą, jų ciko kamuolys nepasiekia. Gerai, vaikšto kamuolys ir du taškai su pražanga. Skailaras Spenceris. Šitą taisyklę kol kas negalioja, bet Nevėžis meta iš toli daugiau nei iš vidutinio nuotolio. Tai yra Kalaidzakio klaida ir kol kas tų klaidų labai, labai nedaug. Oi, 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 oi. Vanostromas. Ir kol kas gražiausias šių rungtynių epizodas, nepasigailėjo jaunojo graiko čia Vanostromas, tačiau Džeilenas Sanfordas. Kaip ir minėjau, gali Nevėžis dar kartą pamėginti susigražinti tą persvarą. Opa. Ir 7 taškai skiria komanda. Sanfordas sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. 3, reikia mesti, meta Kevinas Šamas ir pataiko. Plius 11. Nevėžio pranašumą 39-38. Čia koks stogas. Ir Uleckas neišnaudoja. Prieš Nevėžio klaidos. Ir Julius Kazakauskas dar vieną metimą blokuoja. Rūksta į priekį Kazakauskas. Geras perdimas Laurinui Beliauskui. Ir 41-22 minutės ir 30 sekundžių. Čia dar du Čepukaičio taškai. Ir Marius Kildinavičius. Būdamas dvigubai vyresnis už savo oponentą Varnas. Į pusę komandos krepšį smeigė tritaškį. Na va, minutės pertraukėlės metu buvo pasakyta, eik verškis į priekį. Prieš tave ginasi jaunas žaidėjas. Ką dabar padaro Laurinas Bieliauskas? Va toks turėtų būti Arna. Griebėsi iš galvos Panajotis Kalaidzakis. Vėl turbūt norėjo. Ir pražangos, tačiau dabar jau ir gynyboje vyra. Pašmėtinėje atakoje prieš Panajotį Kalaidzakį. Taip, pašokdino čia Kalaidzakį, dabar Arnas Velička pelno. Ne dėl to, kad Nevėžis puolime žaidžia prastai, o dėl to, kad Pirniškiai dabar demonstruoja geležinę gynybą. Puolime Veličkai, žmogų, Pirniškiai. Čia rizikavo Varnas, visgi atliko metimą, aukšto trajektoriją apsigina Nevėžis. Na, kontratakos būtų variantas, parinkti pigius taškus, va tokiu būdu galima įsaugoti pranašumą. Sužaistas minutės. Varnas gali pataikyti, tą ir daro Varnas po Lukauskio perdavimą. Varnas Velička, baudos aikštelėje, atmeta kamuolį Lukauskiui, šis iš toli. Ir pataiko Mindaugas Lukauskis. Ir po ilgos pertraukos. Gali pataikyti iš toli, gali sužaisti vienas. Kazakauskas iš suklaidina Lukauskį, o Bieliauskas meta priverstimai. Jau penktasis taiklus tolimas Laurino Bieliausko metimas. Plius tu turi Nevėžis, o čia pražanga visai nereikalinga. 8-12, antroje rungtynių dalyje baudas metamos dar. Ir viena pražanga, dar ne metimo fazėje, gali atlikti Prieniškiai lygų 4-7 iš švieslentėje. 5 sekundės, Arnas Velička. 3, 2. Skautai tribūnose matė viską, jūs, mėly bičiuliai, taip pat Veličkai leista atakuoti, leista atsikovoti. Taip, 2 taškai ir siautėjantį Prienų arena. 79-77 Arnas Velička, šių rungtynių herojus.